Lietuvos krepšinio lygos pirmenybėse. Čia tuo tarpu Fischeris bando atsakyti taip pat tolimų varžovų lentą. Čia tuo tarpu Artūras Gudaitis, antras naudingiausias Lietuvos ryto krepšininkas Lietuvos krepšinio lygos pirmenybėse, bet toli gražu nespjauna į tolimus metimus. Jau 5 bandymai pirmajame rungtynių ketvirtyje ir iš tų 5 3 buvo tik vos spėjęs pasirodyti aikštėje ir apskritai Utenos Juventus jau turi surinkę net 6 komandas. Ir tuos taisyklių pažeidimus baudų metimais verčia taškais. Jo 3 taškai ir tarsi ir atsako į tą mūsų klausimą, kaip žais puolime Utenos Juventus. Žaidimų dabar. Gudaitis bando nugarai grašį, kitas su 2 taškai iš pakrepšio. Jau dar kartą Džošas Akonjonas vagia kamuolį iš Žemaro Dikso, tad kol kas tą būtent šių dviejų žaidėjų dvikovą su kaupu laimė Akonjonas. Čia Artūro Gudaičio dėjimas iš viršaus ir Antanas Reika dabar jau kyla nuo suolo. Štai Vilniaus bokštų gynyba. Gudaitis ir pražanga Ovidijui Galdikui. Teko laukti pergalės. Artūras Gudaitis prie būdų metimo linijos šiame sezone vidutiniškai 57% taiklumu. Visos trys šios komandos prieš 15-ąjį. Bet ten turnyrinės lentelės apačioje kova išties. Labai įdomi. 10 sekundžių iki atakai skirto laiko pabaigos lieka Lietuvos rytui. Gudaitis drąsiai veržiasi, drąsiai tokiais milžiniškais skaičiais. Be abejo, vis viena pranašumą didinasi. Taip, 6 metimai iš 9 pasiekė tikslą. Apie pajėgęs surinktą sudėtį, apie patikimus veteranus, kuriais pasipylė Kazio Maksvyčio treniruojamas, jau artėja prie to tamsos minėto šio sezono rekordo. Čia ir 12-asis baudos metimas ir puikiai juos šiandieną ritina vieną po kito. Lyg ir saugiu atstumu, tačiau apsidrausti ir šiaip didinti tą atstumą nuo linijos. Puikios ir Artūro Gudaičio rungtynės, labai agresyvus žaidimas. Ginti nuo mažųjų Lietuvos ryto krepšininkų nepavyko, turbūt antroje pusėje ir tai. Nes prieš Klaipėdos Neptūną, Klaipėdoje, kur patyrė traumą Arminas Urbutis ir... Oi, Artūras Gudaitis! Linksmina čia susirinkusi žiūrovus ir Armino Urbučio veide iš karto po tos situacijos nukeliavusi. 2 taškų atsarginiai pelnė tik 5. Sirutavičius apsigina Artūras Gudaitis. Puikus epizodas gynyboje Deividas Loganas. Į kraštą Corey Fischeriui. Fischeris nepataiko iš toli, bet Gudaitis ima kamuolį ir pagerina šio sezono Lietuvos krepšinio lygos rekordą. Savo pavardę į šio sezono LKL metraščius. Vytautas su Šiauliais ir Neptūnu metė po 33 baudas per rungtynes. 20 Gudaičio taškų ir 12 baudos metimų iš 15. Sustoja, ploja, na bent jau dalis žiūrovų Vilniaus Lietuvos ryto arenoje. Šypsena Artūro Gudaičio veide. Visada gera idėja sekti Lietuvos krepšinio lygą Facebook'e.